Vam 5 gal. Buvo. Buvo. Turiu? Turiu. Čia tiršlys. Bet nepataikė. Atsėgi čia. Čia ne tas pats, kur pagavau praeitą. Nu, nu, nesi... Kiršlioks, ksai. Ja. Bet kaip čia kiršlys minau taškę? A, matėjai vėl kiršlį pagalvojau, tu nieko. Dar kiršlį nepagalvojai čia. Bet aš du kiršlius, o tu ne vieną. Kiršlis piečiau nei. Lygis. Va, va, čia bus. Mano kiršlį pasveikia, galima. Tu sulyginai upės. Upės sulyginai. Mirtas. Ne. Mano salakis. Tad bus matėti. Upėt iki mano tam penkių pasvyt, kad bus nekai. Problemas, kad šarki kambės kampoje. Šarki, parodys ir man. Va, ten bus stebėti. Nepatogu šį biškį. O turėjo būti. O, vėl ašyris, ne? Pirmasis. A, sakysiu, vien šiek tiek nieko nepakeisi. Viskas pasikerta. Tačiau, vienas. A, paskirt, turėjo paskirt, kur norėjau, kad paskirt, ne paskirt. Reiškia, nelemta. Tačiau, tada aš nelemta. Ir tau bus nelemta, kažkokį dieną. Taip, čia jau turėjau, kad nelemta. Va, nelemta problema. Tai įsiaugs. Bet aš jį patarėjau, bet aiktojo. Ne, aš jį čia mažas. Buvo dvigubas dėl. Jeigu vandenį pamatėjau. Ne, ten dvigubas dėlės. Matau? Iš ketvirtą metinį. Aš pas duodam tokios. Kaip palėjau? Taip. Bet ten džymiai didesnis buvo. Buvo.
Kas kalbėtų. Aik, gaudžiu. Žuvį. Stebuklingo. Norėjai į gerų vietų, va, prašau. Buvo, man čia. Matė? Matė. Kas čia per cirkai? Piktus labai. Sėjo, jau taip, patenko cirką, tai dabar negaliu. Na. Čia jo. Čia jo. Einam toliau.